tikrųjų dalykų, į kurį mes kaip fondą žiūrim, tai žiūrim į išsilavinimą ir skatinimą žmonės toliau tobulėti ir mokytis. Tai šitoje vietoje aš manau, kad suėjo mūsų interesai bendrai ir tai, ką pamatėm, dirbant su jumis kartu, atrodė man turbūt viena iš nuostabiausių ir geriausių akimirkų per visą sezoną. Tai buvo turbūt įkūnijimas to, ko mes norėjom pasiekti iki galo. Aš manau, kad visų pirma, ką šie žmonės gavo ir ypatingai žmogus, kurie atrinkome, tai aš manau, neįkainama patirtis išmokti, pamatyti, kaip veikia klubai iš vidaus ir kaip sportas savyje auga Lietuvoje ir kaip krepšinis jo pateikimas skatina žmonės labiau įsitraukti ir į patį sportą ir tuo pačiu metu pritraukti žiūrovus prie ekrano. Bet tuo pačiu metu su ta parama, kurią galim suteikti laimėtojui, tikimės, kad jisai toliau galės panaudoti savo prizą tam, kad pasigilinti ir gauti daugiau žinių, kurios tikiuosiu, kad galės pritraukti žmogų labiau į sportą ir galbūt net tapti vieną iš klubo arba to pačio LKL darbuotojų. Na, manau, apibendrinus, didžiausia tokia patirtis buvo, tai niekada negali nustoti tobulėti ir visą laiką tai siekti geriausia. Tiek kalbant apie įvykdytus darbus, kai ieškodavai geriausių sprendimo būdų, tiek galvodamas idėjas ir žinodamas, kūrybiškumai nėra ribų. Tai, manau, tai buvo labai gera paspirtis į priekį ir labai geras indėlis mano ateitį. Aš galvoju vienareikšmiškai, kad akademija tikrai reikalinga ir mes tikrai, jeigu turėsim galimybę, mes kitais metais irgi labai norėsim pasinaudoti tą galimybę ir turėti žmonių, kurie lygiai taip pat auktų kartu su mumis. Tai aš manau, kad tie studentai gauna labai daug naudos, jie taip pat jie gauna labai daug patirties ir jie tikrai turi galimybę įsilieti į kai kurios klubus. Aš negaliu garantuoti už savo Šiaulių klubą šiemet, nes pas mus vėl labai daug kas keičiasi, bet aš manau, kad jeigu akademija bendradarbiauja su daugeliu klubu, tikrai jiems yra šansas parodyti save, jeigu jie rodo iniciatyvą ir rodo tai, ką sugeba, tai įsilieti klubus yra tikrai didelis šansas.